Sveiki visi, su jumis vėl aš, balta lietuvis. Šiandien mes vėl filmuojam naują ragaujam epizodą. Taigi, sveiki visi, su jumis vėl aš, balta lietuvis, žiūrėkit, ką mes čia ragausim. Ogi mes ragausim Unika picerijoje pagamintą mėgėjų pizzą. Šitą pizzą, norėjau sakyti iki parduotuvį, ne iki parduotuvį. Unika pizza kainuoja, maža pizza ir kainuoja 9 eurų, o didelė beveik 13 eurų, be 1 centą. Taip pat ir mažytė, be 1 centą kainuoja 9 eurų. Tai ką, gal apžiūrėsim jūsų sudėtį, sunku čia ją pridėti, na žinoma, kad įvertinsim jūsų skonį. Taip, sudėtinamosios dalys yra tokios: pomidorų padažas, mozzarella, kumpis, paprika, pievagrybiai, konservuoti svogūnėliai ir viskas, daugiau nieko nepridėta. Kažkur va čia va paliksiu, kaip jinai atrodo visa didelė pizza. Be jokio padažo, be nieko. Tai ką, gal paragaukim? Nu, davai, paragaukim. O kaip jinai atrodo, jeigu blogai pamatėt. Nu, davai, į sveikatą, balta dėtuvė. Kaip šiai pagargau. Būk sveika, žiūrovė. Dar pro kartą atsikausim, įvertinsim skonį. Nes jau nedaug nieko nebetekto. Nu, vienu žodžiu, viskas aišku, su šita pizza man, pavyzdžiui, visai ir patiko, visai skani pizza, sakyčiau, netgi rekomenduočiau tą paragauti. Na, aišku, čia reikia minėti vėlionę, bet, o koks skonis? Skonis, tai aišku, jaučiasi, paprika jaučiasi, svogūnėliai jaučiasi šiek tiek. Kas ten dar, nu, tie konservuoti svogūnėliai jaučiasi, kas ten dar jaučiasi. Turbūt, kad ir viskas, dar pomidorų padažas gal dar kažkiek tai jaučiasi. Tai vat, viskas sujungus, gaunasi visai neblogas skonis, aš sakyčiau, visai man patiko jinai, pavyzdžiui. Na, kuo jis skanesnė ta firminė pizza ar mėgėjo, tai man sakyčiau, netgi šitą mėgėjo pizza skanesnė, neveltai tai pavadinta mėgėjų. Tai aš to ją rekomenduočiau paragauti, koks skonis tai pasakiau, koks skonis, na, koks įvertinimas būtų, nu, iki čia man tai vertinus ta pizza. Nu, kad nepasimapdavus, tai įvertinsiu kokiu, pavyzdžiui, netgi 9 turbūt įvertinčiau, nes visgi žino, kad tai skani maninai, pavyzdžiui. Neatsimu, kiek aš įvertinau tavo Unika pizza, bet šitą tai tikrai iš tikrųjų skaninai, pavyzdžiui, man nepatiko. Ar neverta šios kainos, kaip, pavyzdžiui, maža pizza 9 eurų, o didelė 13, tai sakyčiau, kad tikrai, kad verta, jinai, tikrai gera kaina, sakyčiau, visai pasakyčiau. Ir man jinai, pavyzdžiui, jinai labai jau net patiko. Ar dar kartą pirsiu? Tai paliubomu, seniu, kad pirsiu, dar ir nekartą turbūt pirsiu šitą pizza. Tai tikrai, kad pirsiu, tai dar ne kartą turbūt, kad pirsiu. Ar dar kartą pirsiu, tai tikrai, kad pirsiu. Ar tau rekomenduočiau ją paragauti? Tai paliubomu, seniu, kad rekomenduoju. Jo, majo. Šitą vat mėgėjų pizzą vajadą vieną iš manų mėgstamiausių. Tai ir tau rekomenduočiau ją paragauti. Jeigu tu įtėtų, kaip patiko šis video, būtinai paspausk. Laikas, subscribe, aš balta lietuvis, kitą kartą.